Sveiki, ačiū, kad remet. Be ilgų čia jokaimų ir bairiukų mes turim karštą Vaido Saldžiūno digestą. Sveikas, Vaidai. Labas. Mes tai rašom dabar, šiandien ir išleidžiam tą, nes tai yra karšti dalykai ir čia Taip. Negalima dėlis. Klausau. Na, karšti dalykai, tai galima pradėti nuo to, ką netgi ir pabaigiam prisilaidoj, tai buvo apie Ukrainos kontrpuolimą. Ką minėjau, tą galima kartoti, nesileidžiant į emocijas, kad mes vėlgi daug ko dar nematome. Bet aš labai atsiprašau, labai svarbi vieta ir aš labai norėčiau nuo to ir pradėti. Estijos žvalgyba paskelbė ir tai reverberavo. Ir aš šiandien, Azov antradienis, nestebėjau, kas nevyksta, kad susistabdys puolimas, jis jau susistabdo ir kad čia nieko blogo. Bet skamba nelabai maloniai, gali pakomentuoti. Jo, aš nemačiau šito ties pasakus estų dalyko, bet ta pati mintis, ta nuotaika, kad puolimas stringa ar stoja, ja. Kad čia nieko tokio, tai irgi čia toksai savotiškas informacinis raminamųjų susileidimas. Bet esmė yra, kad mes iš tikrųjų labai daug ko nežinom, nematom, net ir tai, ką Estijos žvalgyba ar kita žvalgyba bebūtų paskelbusi. Mes vis dar nematome pagrindinių Ukrainos pajėgų. Mes matome vėlgi ten tų vaizdų daugiausia, kurie eina iš rusų dronų filmuoti, iš pačių ukrainiečių pusės, konkrečiai iš Bretlių filmuota, kaip jie šturmuoja rusų pozicijas. Tas arba naktinis vaizdas, gražus žalias. Yra naktinis vaizdas, yra dieninis vaizdas, yra vienas kitas vėl pažįstas leopardas, bet tai yra pavieniai tokie atvejai. Mes nematome tų tokių didelių proveržių, mes nematome tų didelių isteriškų rusų kalbų apie naktinius kažkokius tai prasiveržimus, apie priartėjimą prie pagrindinės linijos ir jos pralaužimą platesnių frontų, ten 14, tarkime, kilometrų ruožę. Tai kol mes iš to nematom, tol viso šitos spekulacijos, kad čia kažkas tai užstrigo, yra bevertas todėl, kad mes, vienas dalykas, nežinome ukrainiečių puolimo plano. Nu, buvo ten, aišku, išmesta informacinė erdvė, neva paviešintas, nulygintas kažkoks tai planas, kas atrodo visiškai logiškai, nes prisiveržimas prie Melitopolio, Mariupolio ir taip toliau. Tokmakojo. Bet, nu, tai čia matyti irgi tokia dezinformacija, o tas tikrasis ukrainiečių planas, jų sumanimas, jų grafikas, kada jie ketina kur išeiti, kokiomis pajėgomis, ką apsupti, mes viso to dar nežinome, nepamatėme, todėl ramiai galime pasakyti, kad palaukime šitą. Vienas dalykas, kas yra ir išryškėjęs šito kontrpuolimo metu, tai yra aktyvesnis Rusijos aviacijos naudojimas, kas buvo irgi prognozuota, jeigu prisiminsime, kai buvo nulykinti tie failai, Pentagono failai, kurie buvo pristatymams skirti NATO šalių pareigūnams, kurie buvo įslaptinti apie ukrainiečių pajėgų realią būklę, tiek kiek jie sulaukė paramos, kada ketina sulaukti, kada jiems baigsis oro gynybos sistemas, būtent konkrečiai raketos turimoms sovietiniams ypač sistemoms ir kiek jie gauna iš vakarų kokių sistemų. Nes buvo pagal grafiką sudėliota. Ir dabar daugiau mažiau jau netgi atsilieka nuo šito grafiko, bet esmė yra nepakitusi, kad jiem trūksta. Jiem jau tada trūko, pavasarį jau trūko šitų sistemų oro gynybos, konkrečiai raketų. Bukai ukrainietiški važinėja, turi 4 raketas važinėdavo su 2. Bukus ir visas kitas mobilias sistemas rusai labai intensyviai medžiojo tada, dar labiau intensyviau medžiojo ir dabar. Ir medžioja, aišku, ne tik tai oro gynybos sistemas, bet ir tai, kas pasitaiko ant lėkštutės. Tai yra pavienis koks nors leopardas, bredlis ar panašiai. Ir jie naudoja savo atakos sraigtasparnius taip kaip, ne taip kaip pagal sovietinę rusišką doktriną, iki šiol ką matėme, kai atakos sraigtai užeina, pakelia nosį, paleidžia raketų nevaldomų salvę ir bėga tolin. Jie dabar naudoja tai, ką mes matėm dešimtmečius vakaruose, sraigtasparnis kybo ore, virš medžių, praktiškai prie viršūnių, paleidžia prieštankinę raketą iš 80 km atstumų. Aptikti sraigtasparnį, norint aptikti sraigtasparnį tokiu atstumu, ypač naktį, yra sudėtinga, tu turėti, vis tiek turėti kažkas tai priemonės, nu, tai yra radar. Bet jeigu tu radarai jungi, tai iš karto prisistato Lancetas. Kaip jisai prisistato, kad rusai ore, na, jeigu nedominuoja, bet jie turi pakankamai sutelkę savų pajėgumų, kompleksiškai, sistemiškai žiūrint nuo naikintuvų, kurie medžioja radarus iš didelio atstumo savo antiradarinėmis raketomis H-31P. Bet čia irgi toks nuokrypis H. Nes lietuvių ir kolegų žurnalistų gretose ir politikai šitą klaidą dažnai daro rusišką H, kuri rašosi kaip X, tai jie taip ir naudoja. Arba X, arba angliška transkripcija, KH. Tai jokia ne KH, jokia ne X, yra ne X rūšiovas ar KH rūšiovas ar KH ir ne,
o yra H. Tai šitą reikėtų prisiminti. Tai čia viena iš tų raketų, kurią naudoja prieš radarus, rusų naikintuvai konkrečiai. Jeigu tik tai prisistato oro gynybos sistemos arčiau fronto, iš karto yra pakibęs kažkur tai Orlanas rusų bepilotis, kuris žvalgo, arba kitas kažkoks, mažesnis dronas, ir tada kala Lancetas. Medžioja viską, kas juda iš technikos, bet aišku, prioritetas yra oro gynybai. Vėlgi, ne kažkas tai stebuklingo karų metu, bet jiem, na, iš to paveikslo, kiek mes matome, iš tų mažyčių detalių, ne viso bendro, kurio mes nematome, nežinom, tai panašu, kad jie bent jau stengiasi tai daryti ir stengiasi daryti kuo efektyviau arba išnaudoti bent jau propagandiniame lauke, rodydami tuos vaizdus, kiek jų bėra. Nėra ten labai jų daug. Tai fronte sudėtinga situacija, kai, sakoma, sunkus mūšiai verda, tai mes matome tų vaizdų, kad vieni kitų iš tikrųjų apkasus šturmuoja, rusai bando kontratakuoti, Kreminos miškų fronte bando nukreipti dėmesį nuo šito kontrpuolimo. Tai vis dar tie pasistumdymai vyksta, bet oro gynybos klausimas yra ukrainiečiams akivaizdu, kad labai opus, nes tai, ką jie sulaukia iš vakarų šalių, daugiausia yra koncentruota Kievo gynybai. Mobilių, modernių oro gynybos sistemų tiesiog fiziškai nėra labai daug ir jie nelabai galėjo sulaukti, nelabai galėjo pakeisti tuos nuostolius, kuriuos patyrė. Reikia prisiminti, kad Ukraina iki karo pradžios, iki šito atvaro karo pradžios turėjo apie 250 mobilių oro gynybos sistemų. Tai atrodo daug mažai palyginus su Rusija, čia kaip be pažiūrėsi, bet tai yra labai daug palyginus su bet kuria Europos valstybė kita. Niekas Europoje tokių skaičių neturėjo ir kai tu visą šitą skaičių išsekini, o tai yra pakankamai išsekęs, jie aišku dar turi savų rezervų, bet nu, tiesiog nebėra galimybių gaminti raketų arba jos yra labai ribotos, nėra ko pakeisti ir vieninteliai pakeitimai yra iš vakarų pusės, tai čia yra problemas. Matėm dabar yra tų vaizdų vėlgi su Avengeriais, kas yra Humvee su Stingeriais, jie turėtų lydėti būtent šarvuotosios pajėgas fronte. Ar iš tikrųjų taip vyksta, ar jie yra tik tai kažkur tai aplinkieva, vėlgi nuo dronų gina sostinę, čia vėlgi sunku pasakyti, nematom bendro paveikslo. Kita vertus, rusai taip pat turi oro gynybos problemą, tiesiog kitokią ir kitų kampų. Ir šitas kampas yra, aš esu jau apie jį rašęs gegužę, dabar jį patvirtino kaip tik išleistas straipsnis, buvo Royal United Service Institute straipsnis, pavadinkim, iš tikrųjų, čia ne kažkoks tyrimas. Rusijai tas pakasės, jo. Ir tenais pažymėtas toks dalykas, kad rusai, kai jie pradėjo šaudyti praėjusį rudenį, savo kruizinės balistinės raketas į Kijevą, nu, toks keršto akcija. Jie jų tikrai nemažai išnaudojo, tempas buvo didelis, tai kai pasirodė nuo spalio mėnesio vakarietiškos pirmosios oro gynybos sistemos, NASAMS-ai atėjo, IRIS-T atėjo vokiškos, galiausiai pasirodė Patriot-ai, ir kai tik tai visos šitos sistemos kiek įmanoma integruotos buvo ir pradėjo veikti vienam tinkle ir kai pradėjo numušinėti rusiškas kruizinės ir balistinės raketas, įskaitant aerobalistinę kinžalą, kuriuo rusai taip gyrėsi, kad čia unikalus ginklas, kad čia jisai sunaikins ir Patriotus ir taip toliau, tai šita problema rusams tapo ne tiek taktinė ar operacinė, kiek strateginė. Nes kai tu bandai palaikyti tą operacinį tempą, šaudyti raketomis kažką tai sunaikinti sostinėje, ir tu netenki tų dešimčių raketų, kurio 70-80% jų numuša, na tai yra taip, tai yra nuostolis. Tai yra nuostolis fizinis, tai yra nuostolis gal galia prestižui, smūgis tam tikras. Bet yra kita pusė, nes visos tos raketos, jos yra dvigubos paskirties, tai prasme, kad jos yra ir jos gali būti tiek konvencinę galvutę gabenti, tiek brandulinį. Jos yra skirtos iš esmės branduliniam atgrasymui ir Rusijos taktiniam branduliniam ginklui. Gabenti apie tai mes dar pakalbėsim.